Mes sutikome daktarą Kalinauską, jau pasibaigus operacijom šiandien ir paprašysime jį gerbiamas daktarė papasakoti apie tas operacijas, apie tas naujoves, darant operaciją, kai jūs savo rankomis, savo techniką padedat širdelę, širdį maitinančiam kraujagysim, ar aš teisingai pasakiau? Ko gero taip. Aš dirbu skyriuje, kur didžiąją operacijų dalį sudaro operacijos, taip vadinamos aortos vainikinių arterijų jungčių operacijos. Tai operacijos atliekamos žmonėm, kai jų širdį maitinančių kraujagyslėse dėl aterosklerozės susidaro aterosklerotinės plokštelės, kurios susiaurina spindį arba visai užkemša ir tada badaujantį raumens dalis arba numiršta, vyksta infarktas, arba trūkstant kraujo yra žmonės jaučia stenokardinius skausmus. Padėti galime keliais būdais. Šiuo metu didžiąją dalį tokių operacijų, kaip pakengta viena arba dvi kraujagyslės, atlieka invaziniai kardiologai, išplėsdami kraujagyslę, įdėdami stentą. Bet kai žmogui yra pakengtos trys kraujagyslės, praktiškai visos kraujagyslės, kurios maitina širdies raumenį, reikalinga operacija. Ta operacija dabar galima atlikti dviem būdais. Tradicinis būdas yra tada, kai reikia širdį sustabdyti, prijungti dirbtinės kraujo apytako aparatą, kuris atlieka širdies ir plaučių vaidmenį. Tada galima sustabdyti širdį ir širdžiai neplakant, per juos prisiūti naujas kraujagyslės, paimtas iš kojos veno arba naudojant užkrūtinkaulinę arteriją. Bet dabar jau tikriausiai treti metai, kaip mes įsisavinom ir išmokome ir darome tas operacijas, nestabdydami širdies, tai yra darome operacijas nenaudodami dirbtinės kraujo apytakos ir darome operacijas plakant širdžiai. Yra sukurtos metodikos, kurios leidžia širdies kraujagyslę gana pakankamai stabilizuoti, kad prie jos būtų galima prisiūti naują kraujagyslę. Reikia atsiminti, kad širdies kraujagyslės yra maždaug 2 mm skersmens, kad technika gana sudėtinga, bet pilnai įmanoma. Žmonės tokias operacijas ko gero lengviau pakelia, ypatingai žmonės vyresnio amžiaus, kurie turi daugiau gretutinių ligų, kuriems pakenktings, tai kepenys, neprijungus dirbtinės kraujo apytakos, sumažėja kraujo trauma, mažesnė organizmo bendra, uždegiminis atsakas mažesnis. Žmonės po operacijų žymiai greičiau atsigauna, trumpiau guli reanimacijoje, mažiau skyriuje, greičiau pradeda judėti, aktyvesni. Tikimės, kad ir vėlyvi rezultatai, o vėlyvi rezultatai tokio operacijoje yra praktiškai vienodi, kaip atliekant operaciją tradiciniu būdu.